Ar žinojote, kad ilgiausio pasaulyje drifto rekordas priklauso BMW? Būtent šio gamintojo automobiliu šonu buvo išslysta net 374 km, kas, pripažinkim, yra pakankamai įspūdinga. Tiesa, tą kartą rekordas buvo pasiektas 5 serijos BMW, o šiandien mūsų svečiuose 4 karta. Na, o tai, ką mes išbandome šiandien, vadinasi BMW 420. Po kapotu 2 litrų darbinio tūrio dyzelis, generuojantis 190 arklio galių, kombinuotas su automatinė pavarų dėžė ir visų varomų ratų pavara, o į aplinką išmetamas CO2 lygų 140 gramų vienam kilometrui. Tai, ką matote šalia manęs, yra pirmos kartos 4 serijos BMW. Jo gamyba prasidėjo 2013 metais ir tęsėsi iki pat 2020-ųjų su atnaujinimu 2017 metais, būtent atnaujintą modelį šiandien ir matote šalia manęs. Antroji karta startavo 2020-aisiais ir yra pardavinėjama nauja iki šiol, o faceliftas vis dar nepasirodė. Štai tokį 4 serijos BMW būtų galima rasti su net 14 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias, kaip tokie modeliai skamba gan juokingai, 1,5 litro benzinas su vos 136 arklio galio. Tuo tarpu galingiausias taip pat benzinas tik jau 2x didesnio tūrio 3 litrų su 326 arklio galio. Ir aš čia kalbu apie 4 serijos BMW. Pati galingiausia tokio modelio versija vadinasi M4. Ir toj versijai automobilis turės ne tik tai gerokai standesnę važiuoklę, bet ir 500 arklio galių kartu su 3 litrų benzininiu varikliu. Na, o apie saugumą jums šį kartą nieko nepasakysiu, nes šią modelį nebuvo atlikti Euro NCAP saugumo crash testai. Bet pasakysiu tokį dalyką, kad autoplus.lt portale yra daugiau negu 100 tokių modelių skelbimų, pilna benzininių, pilna dizelinių, daužtų, nedaužtų, su įvairiausiam komplektacijom, tai pagal kiekvieno sugedimo lygį tikrai rasit. Tai, ką turime šiandien, galime vadinti pakankamai tipiniu BMW. Kupa kėbulas, juoda spalva ir agresyvumas. Ir aišku, tas agresyvumas ir piktumas jau kurį laiką iš senų laikų yra BMW vizitinė kortelė. Šį kartą, ko gero, labiausiai akis krenta vis siaurėjantys žibintai ir platėjančios grotelės. Ir aišku, man pakankamai patinka štai čia tokie dailus ir apvalus esantis rūko žibintai. Automobilio ilgis 4,64 m. Nei baisiai ilgas, nei baisiai trumpas. Aukštis nuo žemės 14,5 cm, kaip tokiam kupė, tai iš tikrųjų nemaža prošvaisa. Iš detalių turim originalius 18 solių ratlankius. Štai tokia apdailos detalė, kuri neatlieka jokios funkcijos. Na ir iš esmės daugiau nieko, tik tai daug juodos spalvos. Tačiau čia yra ko gero ta vieta, kada turiu paminėti, kad tokį 4 serijos BMW būtų galima rasti su 2 durų kupė kėbulu, 4 durų kupė kėbulu arba su kabrioleto kėbulu. Na, o gale turim porą labai dailių, sodriai raudonų ledinių žibintų, 2 visiškai tikrus duslintuvus, šaunuolis BMW ir parkavimo jutiklius. Ir čia noriu paminėti, kad faceliftintame modelyje parkavimo jutikliai bus standartiniai komplektacijai tiek gale, tiek ir priekyje. Su vidu turbūt labai nenustebinsiu, pasakęs, kad vaizdas čia ypatingai panašus į 3 serijos BMW. Kodėl paklausit? Na, ogi todėl, kad jie pagaminti ant tos pačios bazės. Gal čia tik tai atrodytų truputėlį daugiau vietos, bet nežinau, ar taip yra, ar vizualiai tik tai, ar taip iš tikrųjų yra. Bet kokiu atveju turim mane labai džiuginantį spalvų derinį, juodos lubos, juodos sėdynės, juoda centrinė konsolė ir kaip absoliučiai įprasta kiekvienam automobilį dar turim ir sidabrinės spalvos apdailų. Nežinau, vaizdas įprastas, nei blogas, nei geras. Pažiūrėkim į kokybę. Čia pakankamai kieta vieta, lyginant su kitais tokios pat klasės automobiliais. Čia gerokai minkščiau. Čia jau pakankamai kieta. Na, pasakyčiau taip, tikėjausi aukštesnės kokybės detalių šito BMW. O pažiūrėkim čia. Ne, surinkimas tikrai premium kokybės ir labai geras. Na, o kalbant apie sėdynės, atvirai pasakius, tikėjaus, kad situacija bus kiek geresnė. Jos, aišku, yra odinės, kas yra praktiška, nes juoda oda mažiau tepusi, lengviau nusivalo.
Prilaiko iš šonų tikrai maloniai ir tikrai kokybiškai, lygiai taip pat prilaikė ir mano šlaunis. Dar turim kojų prasilginimą su štai tokiu tarpu trupiniams. Toliau, jos nešildomos, ne elektrinės, ne vėsinamos. Labai man net keista buvo, atrodo, atsisės, kaip žemai aš galiu atsisės su tą sėdynę. Aš esu pačios žemiausios padėties sėdėtojas ir netgi man reikia pasikelt truputėlį į viršų. O vienas, ko gero, man labiausiai nepatikusių dalykų yra tai, kad aš labai labai ilgai ieškojau, kaip man surasti patogią padėtį sėdėjimui. Ir jeigu turint tokį automobilį ir vairuojant jį dviese neturėčiau sėdynių su atminties funkcija, tai ko gero keikčiaus kiekvieną rytą ar kiekvieną kartą, kai automobilį pavairavo, sakykime, mano žmona ir paskui jį turiu vairuoti aš. Labai ilgas ir labai kažkodėl sudėtingas procesas. Kalbant apie multimediją, čia išvelgiu vieną pagrindinį minusą. Perkant premium klasės automobilį, norėtųsi, na, pakankamai didelio multimedijos ekrano, ar bent jau didesnio, negu turim šį kartą. Džiugu tai, kad kai kuriuose komplektacijose tą ekraną didesnį ir rasim, šį kartą turim labai mažą, kuris yra šiek tiek juokingas, nes pavyzdžiui, paspaudus meniu atsiranda daug mažyčių ikonėlių, kurias patogiai norint perskaityti, man reikia prisilenkti iki čia. Bet ko gero tai yra vienintelis multimedijos minusas, nes čia yra visos reikalingos funkcijos nuo navigacijos iki Bluetooth sąsajas telefonui, kažkokių tai nustatymų. Raiška gera, veikimo greitis labai geras, vizualizacijos gražios. Ir galbūt galėčiau pykti dėl to, kad na, ekranas nėra jautrus lietimui ir viskas valdoma tik čia esančių ratukų, bet valdymas to ratukų labai patogus. Tai kaip ir irgi negaliu pykti. Ir ko gero, apart ekrano dydžio, tai yra viena geriausių multimedijų savo segmente. Dabar yra vieta, kur turėčiau jums papasakoti apie galinio vaizdo kamerą, bet šioje komplektacijoje jos tiesiog neturim, tai to nedarysiu, bet šiaip tiesiog paminėsiu, kad iš esmės šiuose modeliuose būna pakankamai kokybiška galinio vaizdo kamera. Dabar pereinant prie klimato kontrolės, džiugu, kad čia BMW nebandė išrasti dviračio, du ratukai temperatūrai, keletas valdymo mygtukų tarp jų ir vienas labai aiškus informacinis ekranas. Nėra čia daugiau kur plėstis, viskas aišku, viskas labai gerai. Vairuoto ekranas neskaitmeninis, aišku, jis analoginis, visiškai įprastas spidometras, tachometras, temperatūra ir kuro likutis. Apačioje dar turim mažyti borto kompiuterio ekraną, tačiau jame matysite tik tai pagrindinę svarbiausią važiavimo informaciją. Kiek liko nuvažiuoti, kokios sąnaudos ir taip toliau, o tas ekranas yra valdomas vienu mygtuku esančiu ant posūkių rankenėlės. Perinant prie vairo, visų pirmais man labai gražus, vien dėl to, kad apsiūtas oda malonus lietimui ir vidurys dar apsiūtas tokių dailių raudonų siūlų, kas man labai patinka, labai malonus toks elementas. Jis taip pat multifunkcinis, kairė vairo pusė valdo autopilotą, šį kartą jis nėra adaptyvus, dešinė vairo pusė valdo multimediją. Nežinau, viskas čia gerai, jokių problemų neižvelgiu. Ir dar pypsi. Na, o dabar dėtuvės. Tai kairiai vairo pusėj mano mėgstamą dėtuvėlę turim ir jie yra tokia, sakykim, ir plati, ir gili. Čia tikrai tilps ir piniginė, ir telefonas, ir galbūt dar kažkas. Duryse turim po iš tikrųjų plačią dėtuvę, čia tilps ir vandens butelis, ir nemažai visokių kasdien vežiojamų daiktų, kaip aš, kad pavyzdžiui, dabar turiu. Toliau, turim dėtuvėlę štai čia, kur beveik patogiai telpa mano telefonas, patogiau tilptų šiek tiek siauresnis. Štai čia turim du padelių laikiklius, vieną kitą ir 12 voltų jungti. Man labai patinka, kad jie užsidaro ir čia vėlgi galima kažką pasidėti, jeigu tų padelių nėra. Porankis nebaisiai gilus, nebaisiai didelis, čia labai patogiai telpa mano telefonas, yra USB jungtis, gylio jis yra maždaug, na, patys matot, va tokio. Na ir turim dar vieną dėtuvę, štai čia, kuri yra tokia, sakykim, vidutinio dydžio. Na, o dabar pažiūrėkim, ką reiškia keliauti šito kupė gale. Įlipimas tikrai nėra pats blogiausias, kaip į dvidurį automobilį. Nu gerai, mano galvai iš karto yra blogai, jeigu iš tiesčių nugarą galiu sėdėti nebent va taip. Tai šitoje vietoje turėsiu jau šiek tiek pasislinkt žemyn, ką reiškia, kad mano keliai turės eiti iš šonų sėdynės. Nes jau vien sėdint tiesiai, jie jau truputėlį liečiasi į sėdynę. Tai nėra siaubingai bloga situacija, bet tikrai nėra gera situacija. Toliau turim vietelę pasidėti pusiai alkūnės, dėtuvę kažkam, porankį su dviem podelių laikikliais atsidarančiais, kas man labai patinka. Taip pat turim ir skylę tarp dviejų sėdynių, todėl galėtume važiuoti, pavyzdžiui, keturiese ir vežtis keturių žmonių slides. Turim Isofix vaikiškos kėdutės tvirtinimų, kurių dangtelių niekada nepamesit.
12 voltų jungtim, po kišenėlę už kiekvienos sėdynės. Nu ir čia mūsų pramogos baigėsi. Bagažinės talpa 445 litrai, beveik pas visus pagrindinius konkurentus vienodai, gal šiek tiek laimi Audi A5 su 465 litrais. Pradėkim nuo bagažinės dvigubo dugno, tai labai labai maloni vietelė susidėti kasdien vežiojamiam daiktam, pakankamai gilu, nemažai vietos, man labai patinka. Dėtuvėlė vienoje pusėje, dėtuvėlė su tinkliuku kitoje pusėje, tvirtinimai sunkiam kroviniui, dar turim 12 voltų jungti. Keista, bet kupė tipo automobilyje turim atsilenkiančias sėdynės, įstumt ar ten ištraukti kažkokį krovinį bus pakankamai paprasta. Ir dar šiame modelyje turime lėčiausią pasaulyje kablį. Na, dabar keletas dažniau pasitaikančių ketvirtos serijos BMW problemų. Automatinės pavarų dėžės problemų neturi, tačiau yra jautrios transmisijos skysčio keitimų intervalam. Laiku nepakeitus skysčio, pavarų dėžė gali pradėti gesti. Nemaža dalis savininkų taip pat minėjo problemą su vairo stiprintuvu ir iš jos klindančius garsus. O modeliuose su didelė rida atsiranda problemų su alyvos nutekėjimu. Kartais pasitaiko problemų su variklio ar klimato kontrolės radiatoriais. Dėl jų neapgalvotos padėties radiatoriaus korpusą gali pažeisti nuo kelio atšokantys akmenukai ar kiti elementai. Dizeliniuose ketvirtos serijos BMW modeliuose pasitaiko problemų su užsikišusiu kietųjų dalelių filtru. Adaptyves pakabas turinčiuose modeliuose pasitaiko galinės važiuoklės gedimų. Na, o dabar išvažiavom su automobiliu į kelią, pažiūrėsim, kaip jis elgiasi čia. Ir žinot, jeigu atrodo jisai sportiškai, tai bent jau jausmiškai važiuoja jis lygiai taip pat, nes automobilis puikiai klauso mano vairų perduodamų komandų. Įsijungų sport važiavimo režimo su jautriai akceleratorius, pavarų dėžė, su kietėje šiek tiek važiuoklė. Ir taip, kartais 2 litrų darbinio turio dizelinio variklio gali truputėlį pritrūkti, bet aišku, gali rinktis kitokį modelį. Apibendrinant, manau, kad užmiesčio vingiuotais keliukais kelionė šito automobiliu man tikrai neprailtų. Kalbant apie komfortą, na tai aišku, pavyzdžiui, C-klasės Mercedes-Benz tų pačių metų važiuos gerokai komfortiškiau, bet iš sport važiavimo režimo įsijungus į komfort, adaptyvi važiuoklė akivaizdžiai šiek tiek suminkštėja ir pradeda šiek tiek geriau sugerti kelio nelygumus, įvairias duobes. Žodžiu, iš situacijos tikrai nedarau tragedijos, viskas lyg ir neblogai. Bet pabrėšiu, kalbu apie modelius, kurie turi adaptyvę važiuoklę, tie, kurie neturi, na aišku, važiuos šiek tiek kiečiau. Pavarų dėžė, su kokia važiuojam, vadinasi Steptronic, ji turi 8 pavaras, tos pavaras persijungia pakankamai švelniai, starto momentu gal truputėlį nedidelis atsilikimas ir yra su būtent dizeliniu varikliu, bet eilinis vartotojas ko gero to nepajaus, jo laikui bėgant ir priprastui, su ta pavarų dėžė viskas yra labai gerai. Faktų dėliai paminėsiu, kad taip pat galėtų būti ir 6 pavarų mechaninė greičių dėžė, bet rekomenduoju rinktis automatinę ir iš tikrųjų nesukt savo smegenų. Kalbant apie sąnaudas, su 2 litrų dizeliuku, su 190 arklio galiu, turim nuo 6, sakykim, iki 7,5 litro 100 km dizelio, priklausomai, aišku, nuo jūsų važiavimo stiliaus. Ko gero, važiuojant ramiai, užmestyje būtų ir mažiau negu 6 litrai, tai turint omeny, kad kėbulas sveria tuščias daugiau negu 1,5 tonos, o pilnas gal ir 2 tonas gali sverti su daiktais ir 4 keleiviais. Tai situacija iš tikrųjų yra gera ir tai yra vienas taupiausių iš to modelio variklių. Ko gero, gal 1,5 litro benzinas jums panašiai, bet visi kiti tikrai jums daugiau kuro. Matomumas iš tikrųjų labai geras turint omeny, kad tai yra kupė tipo modelis, nes veidrodžiai gan dideli, vidurinis veidrodėlis man visiškai netrukdo. Vaizdas per galinį langą taip pat yra geras, man net nelabai trukdo galinių sėdynių atlošai. Nežinau, jaučiuosi iš tikrųjų gerai. Gal truputėlį galinis tatramsis starokas, bet jis pakankamai toli, tai bendram vaizdui tai iš tikrųjų tikrai netrukdo. Na, o kas liečia garso izoliaciją, tai nėra jau tokia ir bambiška, sakykime, nes
Šiuo metu važiuojam 80 km per valandą, girdisi padangos, šiek tiek girdisi švilpimas, o iš įvairių straipsnių ir apžvalgų supratau, kad prie didesnio greičio situacija tampa dar gerokai prastesnė. Tai jeigu kažkas vairuoja tokį modelį ilgesnį laiką ir važinėjate tarpmiestinės kelionės, pakomentuokit, kaip jums šito automobilio garso izoliacija, bet man nori sakyti, kad neįspūdingai ir tikėjausi geresnės. Na ir pabaigai keliam kaip visada tą patį klausimą, ar verta pirkti pirmos kartos ketvirtos serijos BMW. Žinot, jeigu esat pasiryžę šiek tiek daugiau sumokėti už adaptyvę važiuoklę, ko gero verta, tada turėsit komfortišką, gerai valdomą ir sportišką kupę, kuris bus netgi šiek tiek ir praktiškas. O aš, bičiuliai, šiandien su jumis jau atsisveikinu, nepamirškit palaikinti video, pasubscribint kanalą, pasidalinti su draugais, na ir aišku, pasidairykit į konkurentus. Iki.